ką, bičiuliai, važiuojam. Kairė kelio pusė, dešiniai vairas. Kol kas viskas ok, jau mano antras važiavimas. Pirmas buvo pasimašino. Ir dabar važiuojam į Sheep World, avių pasaulį. Tai čia Paulius mama pasiūlė. Sako, gal nematė, kaip kirpdavo avis. Tai tenais toks ir kaip šau. Apie vienos valandos trunka ir sakau, gerai, galim bandyti. Tai susitiksim tenais į vietą, parkingę, tai vat, turiu kelio 40 minučių, pirmasis testas. Viskas gerai, tik tais, nežinau, kažką nuspaudžiu, kažką, kad iš mechanikės man pasidarė automatas. Ir dabar reikia pliusuoti arba minusuoti bėgius. Tai taip iškinė ir patogu, gal kažką čia nuspaudžiu ar pridirbu. Nes šiaip kaip pirmą kartą važiavo, tai normaliai bėgius mėtydavo dabar. Numeta tai jisai pats bėgius, bet kai pradedi gazuoti, jau vėl turi pliusuoti iki ketvirto bėgio. Nes daugiau kaip ir nėra, atrodo. Žodžiu. Bet nieko, liko 11 minučių. Laukai aplinkui. Tai eismo nedaug, o viena mašinėlė lekia prieki. Tai aš paskui ją. Nors čia nais yra Zelandija kaip ir, ne kaip ir, o anglų kolonija. Irgi juk čia anglai viską užvaldė, bet išliko metrai ir centimetrai matavimo vienetai. Išliko kilometrai per valandą, kas irgi įdomu. Ir tikrais jie vienintelį ką skaičiuoja ne arais, o šitais, akrais. Tai va tas. O visa kita kaip Europoje, kaip pas mus. Metrai, centimetrai. Patogiai. Nu ką, šoku į biškį didesnį kelio, jungiu kamerą. Nu va, Sheep World. Matysim avių, kurių nemačiau kelioniai. Nu, ką mažylis su rubeliais. Jo. Ir drąsus. Kai taip važiuoji prie kelio, tai jie visi nubėga. Nepaglostysi. Na jo, rimtai. Merino, Romney, alpaka. Čia daug, irgi. Tai matau. Angora, osu, arapava. So my name is Aria, I'm going to be your host for the Sheep and Dog show this morning. Over here we've got Keanu, he's going to be doing the show with me this morning. And then here we've got Cruz, and we've got Cruz who will also be helping us. Cruz, are you going to say hi? Cruz, speak up. Good boy. Good boy. All right, thanks buddy, that's good. Shh. Cruz says hi as well. I just want to welcome Awaki and the Impact Group in here with you guys as well. Come on, Cruz. Good boy. Cruz will come with me. But I'll open it for you guys, don't worry. All right, come on down. Alrighty, I do have a microphone so everyone can actually hear. So the sheep we're going to be working with this morning are the sheep up on that hall paddock there. Now, if you take a look at the size of the paddock, it is actually relatively small. And that's because Sheep World itself is only a small representation on what a commercial farm typically looks like. So a typical commercial farm will have paddocks roughly the size of what we got across the road there on that hill there. Really large, and that's where that
greyhound really starts to come in with our dogs there. And up on that hill we only have 9 sheep, where a farmer could have up to 1,000 sheep in a paddock that size. So our Aria is making her way over to that next sporting gateway there, and she's going to give Cruz either a left or right hand command, and he's going to make his way up and start to round them sheep up. So he's slowly moving up on them, staring at them, seeing who's going to break eye contact first, and he's going to push them away at a much faster pace. Now once they're moving, he's going to make his way to the other side of them, and he's going to perform what is known as balancing, where he's going to balance the sheep back to where the Aria stands. So Aria is the only point of direction that Cruz wants to bring the sheep back to. Now the reason we call it balancing, as you'll see him, he's going to be balancing from side to side, making sure the sheep follow in a nice straight line. Now you'll constantly see these sheep are going to bunch up all the time, and that's because they know they have that safety in numbers. It's much easier for them to fight off one dog when you get 9 of you, as opposed to 1 and 1. Nesusitvarko vienas šuniukas, nes avis sakė, kad pirmą kartą šitam garde tai jos nežino, kur yra pabėgimas, todėl ir neišbėga. Tai dabar paleido ir antrą šunį. Tas pirmasis tylus tiesiog žvilgsniu ir aplinkų bėgiodamas valdo avis, o antras šuo loja visada. Tai tiesiog išbaido ir surenka likusias avis, kurios nepapuolai tą vieną didelį būrį. Toks komandinis darbas vyksta. Alrighty. And with a bit of convincing, we've finally got these sheep on in our pen here. Now, this just goes to show that sometimes working with animals, everything doesn't go to plan, especially with sheep. But that was a pretty awesome effort for Cruz, as he is coming on 9 years old, and it did take him a bit of a while, but that's his job done for the morning, so we can give him a round of applause. And we can carry on the rest of the show using Grizz here, who's got so much energy saved up. Ooh. And his form of balancing, of course, is by balancing on top of the fence not there. Now, as you can see, those sheep were really hard to move. So this big loud bark of Grizz, I really want to utilize it for chasing the sheep away. But if he's still got this tied up to his collar and he starts to pull, it's going to start restricting his voice. So I'm going to give Grizz what is known as a flank strap or flank rope. And it pops back through his waist, back through his legs, and this gives me a lot more control over him. And he's also trained to know if I flip the rope to the left, I want him to go left, same for the right here. But he's going to make his way down and say hello to everyone. Make your way down and say hello, everyone. There we go. Over gates and fence posts. Truly a remarkable trick. Come on down. But what you saw there was really cool for a trick or for a dog to do. But in terms of commercial farming, that trick is absolutely useless. And that's because the sheep will walk on top of our fences, so why should our dogs? But a farmer could have up to 1,000 sheep in a pen this size. And here's my volunteer. I'm so happy to see you guys. Can be waving at you. Those eggs become maggots, and those maggots can actually eat our sheep alive, which is horrible.
And when that happens, of course, our sheep end up getting sick. And when we have sick sheep, we have to treat them using one of these, a dredge cup. Now this here fills up with oral medicine. It's usually connected to a straw, goes to the whole backpack. And all a farmer needs to do, pop it in the side of the sheep's mouth, squeeze the trigger, and that's it treated. Nice and simple. So we also sell them in the front office for children as well. So straight in their mouth when they're eating or talking. Granddad boys watching TV. Perfect. But to start us off, I'll get you to pull this cord nice and firm and let it go for me. Life is going by so fast.
atlėkėm dar čia iki paplūdimio. Šiaip jo, geras, tom abim buvo įdomu pasižiūrėti. Ilgai užtruko ten, kol suvarė, bet pavyko. Ir šiaip jo, kadangi ten rodė, kaip paskui atskiria vieną rūšį avių, kitą rūšį avių, nes merinų ir panašiai tų yra skirtingų tų kailių, tai jie turi atskirti paskui, kad skirtinga ir gamyba paskui gaunasi tų produktų iš kailio. Tai šiaip vidutiniškai žmogus, va, kuris ūkininkas apsiema avim, jie per dieną vienas žmogus apie 300 avių nukerpa. Tai yra reikalų. O iš jūsų Zelandija apie 25 milijonai avių, o žmonių 5 milijonai. Tai žodžiu, ant galvos 5 avys grubiai. Tai kiekis didžiulis, realiai visos jos auginamos mėsai. Ir tuo pačiu vieną arba du kartus per metus yra taip pat va ir kerpamas. O šiaip jo, kaip va ir sakė tas šitas vedėjas, tai vienam kažkokiam va taip laukė, didesniam apie iki 1000 avių gali turėti ūkininkas. Tai čia nais vos tik tais kelias suvarė tas tie du šuniukai, bet kai daugiau ten šimtai ir tūkstančiai tų avių, tai darbas rimtas. Dabar čia iki tokio va uolienų bičio. Gerai atrodo. Gražus paplūdimys. Ramu, tyku. Geras. Gerai išplauta vandens. Wow. Ten toliau dar giliau eina, bet jau tiek neįlysiu. Na ką, grįžtam namo, tai dabar išsiaiškinau, dėl ko metė man pavaras, tai aš iki galo buvau čia dastumęs, o reikėjo tik tai iki čia ir tada automatas. Nu žodžiu, senai vairavau, tai ko tikėtis. Ir dar, o tokios šitoje pusėje niekad nesu vairavęs, tai... Bet šiaip labai greit pripratau. Viskas kaip ir norma, bet faktas tai, kad tiek laiko praleidau kairiai kelio pusėj su dviratuku, tai duoda savo biškį tą matymo lauką, iš kur žiūrėti tos mašinos ir panašiai. Ir laikytis tos kairės pusės, tai kažkaip jau norma tapo. Tai kad pats vairavimas buvo keista, tai dar pradžiui skubėjau posūkius rodyti su kairė pusė, bet reikia su dešinė. Tai bet jau po truputį šitą pripratau irgi. O rytoj lėksim į žvejybą su kateriuku. Jo, tai pusė 9 ryte susitinkam su Jenu ir bandysim kažką pagaut vakarienę. Būtų gerai. Paskaitinėjau jūsų klausimus truputį iš paskutinio vlogo, kai dariau visus bendrus tokius svėrimus, tai šiaip įdomių gavau klausimų dėl tam tikrų daiktų ir jų svorių. Tai buvo atšinais Viltės klausimas, kodėl jie mūsų savim popierinį žemėlapį Zelandijos, nes nu, pagrindė naudoju telefoną. Man turbūt popierinį žemėlapį toksai labiau kaip, nežinau, kažkokie sentimentai. Ir beveik kiekvieną kelionę, kur aš keliavau, visą laiką stengiuosi to šalies popierinį žemėlapį nusipirkti ir tiesiog kartais pavartyti, pasižiūrėti, kur esu. Ir jo, šiaip šitą Zelandiją žemėlapį tik tais kelis kartus aš jį varčiau, tiesiog dėl įdomumo ir tik tais turbūt gal vieną kartą rodžiau per vlogą kelionės pradžioje. Tai jo, toksai, nu, labiau toksai kaip talismanas man tas popierinis žemėlapis, taip pat kaip ir šveicariškas peiliukas, irgi tenais aš jį nusipirkau po Europos čempionato karate Šveicarijai ir tiesiog vežiojusi į savo kelionės jį. Tai
kaip ir nelabai daug naudoju, bet tokie labai, labiau kaip talismanai. Dar vienas komentaras yra dėl kažkokių išlengvintų padangų kamerų, kad yra čianais po 70 gramų sveriančių, šiaip pats nesu naudojęs, tai nežinau, net nežinau, kad kažkas būtų bandę, bet reikės pasiklausti. Ir taip pat komentaras dėl dviračio spinos. Dabar mano ta spina sveria 1,700 kg ir abu apasinį grandinę, kuris svertų iki pusę kilogramo dėl tiesiog apsaugotų nuo žaibiškų vagišių. Tiesos yra jo, nes tos grandinės yra 4-5 lygio abuso pagal saugumą. Mano šita, man atrodo, ten aukščiausio 10 ar ten 12 lygis didžiausias yra. Tai dar pamenu, dar šiaip prieš keletą metų, kai pirkau, tai ne keletą, o 16 metais pirkau. Tai visai nemažai metų, tai tada dar 110 eurų mokėjau už spiną, tai čia buvo nemažai pinigai. Tai jo, tą spiną tikrai galima pasilengvinti. Kažkas skundėsi, kad daiktų svėriau, kai anksčiau nerūpėjo man svoris, tai nu, čia labiau aš tą sąrašą dėl įdomumo pasidariau dėl savęs, tai kartais tiesiog nespėjai to pasidaryti, nes grįžti po kelionės, tos visus daiktus išmėdai vėl po savo namus. Ir jau jų nebesusirenki, kad va tokią padaryti susvėrimą. Tai aš tiesiog išnaudojau progą, kadangi čia atvažiavau ir dar visi daiktai šviežiai visi savo vietose ir tašėse yra. Todėl pagalvojau, reikia susvert, kad tiesiog į ateitį kažkada žiūrint, gal būtų galima kokį vieną kitą daiktą palengvinti ar apkeisti. Tai. Bet čia kiti labai susireikšminę buvo ir pikti, kad aš dabar tik dabar tą darau po tiek metų keliavimo. Atsipalaiduokit biškį. Dėl susidėvėjusių padangų pasilikt atsiminimui, nemanau, aš kažkaip rezgu gal neties išmesti, nes vis tiek keisti reikės. O jei kiekviena sveria virš kilogramo, tai jeigu gabenčiausi dabar ir gabensiuosi dviratį atgal į Lietuvą, tai savo bagažą virš 2 kilogramų palengvinčiau. Nes vis tiek Lietuvoje turbūt jas reikės jau išmesti. Kas liečia grandinę, žvaigždės, taip pat teoriškai galėčiau dabar nuardyti ir išmesti, bet šitą aš manau pasiliksiu sau kaip atsiminimui, nes vis tiek komplektas išlaiko 8300 km. Tai pasiliksiu aš tą žvaigždės ir grandinę ir neišmesiu. Bet padangas manau, kad reikės nuimti ir palikti čia ir lengvesniam atskristi. Tai ką, einu. Turiu būtų pradėti pakuoti savo didžiuosius savo daiktus susvertus į lagaminą, susidėti viską. O rytoj ruoštis žvejybai. Jau plauksim su kateriuku, bus fainai. Tai žodžiu, rytoj ir pasimatysim žvejybos. Iki.